Sveiki, bičiuliai. Šiandien esame prie vieno iš Lietuvos ežerų ir bandysime spiningo žvejoti lydekas ir ešerius. Tai vat, o laimikė, na, priklausomai nuo jo dydžio, arba kepsim, arba virsim. Tai vat, toks ir video. Pagavai, suvalgyk. Bandysim biškelį sunkesnių variantų pasiūlyti. Fū, musės, bimbalai, puola. Jėtas, mai.
Nu va, tik taktiką biškį pakeičiau. Sunkesnė sukriukė. Pirmas rainuotasis. Ant antro numerio sukrės raudė. Pilema. Geras. Šeriokas. Gerai. Nu viskas, šiandienos žvejyba baigta, parplaukiau. Ežeras irgi nurimo. Nė vienos bangelės. Ramu. Nu kažkur apie 9 valandas. Na. Porą šerių pagavau. Nežinau. Reiks sudaryti darbo grupę ir nuspręsti, ką su jais daryti. Tai vat, komisija pasitarė ir nusprendė, kad šios šeštadienio laimikis yra per mažas. Ačiū. Todėl jį reiktų paleisti. Tai. Tai va. Apibendrinant dienos žvejybą gali pasakyti tik tais tiek, kad karšta, žuvis nenori kipti, na ir nieko jam tiesiog nepadarysi. Tai va, išbadžiau krūvą masalų, labai daug sukriukio, vartiklio ir na tiesiog nenori imti ir tiek. Tai va, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.